Ketvirtadienio žiniuose matysite. Finansavimo tvarką keičianti ministerija nusitaikė į darželiuose dirbančias slaugytojas. Šiaulių miesto savivaldybės galvos skausmas – darbus vėluojantys atlikti projektuotojai. Skandalingai pagarsėjęs šiaulietis teisininkas išteisintas dėl senovinės knygos kontrabandos. Sveiki, metas ketvirtadienio naujienoms. Keičiant darželių ir mokyklų slaugytojų darbo finansavimo tvarką, gali keistis ir jų darbo krūvio apskaita. Vienas ministerijos planų darželių slaugytojoms skirti tokį pat vaikų skaičių, kaip ir mokyklose dirbančioms jų kolegėms. Tuomet darželių slaugytojams tektų dirbti net keliuose darželiuose per dieną. Tokie planai išgąsdino darželių bendruomenės, mat iki mokyklinėse įstaigose darbas be slaugytojos negali vykti nei minutės. Sveikatos apsaugos ministerija nuo naujųjų planuoja keisti mokyklose ir darželiuose dirbančių slaugytojų darbo finansavimo tvarką. Taigi ruošiami dokumentai, pagal kuriuos bus parengta darbo laiko, krūvių ir apmokėjimų skaičiavimo metodika. Mokyklose greičiausiai liktų ta pati tvarka. Etatų dirbantis slaugytojas skirta tūkstančių vaikų. Tačiau darželių slaugytojų krūviai gali būti peržiūrėti. Čia esą dirbtų ne viena slaugytoja įstaigoje, o turėtų aptarnauti tą patį tūkstantį vaikų. Kadangi šiai dienai vienas specialistas dirba vienoje įstaigoje, bet pagal sveikatos apsaugos ministerijos teikiamus paskaičiavimus, šiai dienai yra taikomas tūkstantis vaikų vienam etatui, iki mokyklinio ugdymo specialistui. Išgirdusios tokius sveikatos ministerijos planus darželių bendruomenė sunerimo. Darželyje dirbantis slaugytoja Vida sako, kad tokie planai mažų mažiausiai stebina, nes darželyje yra apie 200 vaikų. Taigi, norint dirbti pagal reikalavimus mokykloms, viena slaugytoja tūkstančių vaikų, viena slaugytoja turėtų dirbti 5 darželiuose. O čia maždaug per valandą padaryti štai ką. Kiekvieną rytą einu į grupės, žiūrėdama, kad netvestų tėveliai slaugojančių, karščiuojančių vaikų. Tai pradirbam iki 9. Nuo 9 pradedam sėsti prie maitinimo tvarkymo, yra užsakymas maistui kitai dienai, užsakymas europiniams vaisiams ir pieno produktams. Daromi meniukai, kurie užima 1,5–2 valandas laiką, nes prašoma yra įskaičiuoti ir baltymus, riebus, angliavandenius surašyti. Tėveliai pareikalavo ant meniu sieną, kur kabinam. Po 12 valandas einam žiūrėti, kaip yra guldomi vaikai. Vėl ištikinam sveikatas, pasižiūrim, kas kosti, kas, skambinam tėveliams, kad pasiimtų įsivestų. Toliau eina higienos reikalai, einam tikrinti švarą, tvarką grupėse, virtuvėlėse. Išgirdusi naujus ministerijos planus vieną slaugytoją skirti keliems darželiams, sunerimo ir darželio vadovė, jis sako, kad darželis be slaugytojos negali funkcionuoti. Išvažiuojant kur nors į konkursus, į varžybas, visada vežame slaugytoją ir tikrai ji yra atsakinga už vaikų sveikatą. Na, o dirbant grupėje, tai tikrai labai sunku būtų. Kai vaikas susižaloja, turbūt kiekvienas pasimeta. O to labiau, kai reikia sužiūrėti ir tą mažą vaikelį, ir dar 20 vaikų grupiai, tai tikrai labai sunku. O neįmanoma tiesiog dirbti be slaugytojos, tikrai neįmanoma darželyje. Auklėtojos teigia, kad slaugytojos pagalbos joms reikia nuolant. Mat, auklėtoja neturi teisės ne tik vaikams paduoti bet kokį medikamentą, bet ir vertinti jų sveikatos būklės. O tai daryti tenka net po kelis kartus per dieną. Dėl išbėrimo, dėl slogos visien pasikonsultuojam, kokia ta sloga iš tikrųjų vaikučiai, ar ten kiti sako alerginė sloga, ar iš tikrųjų sloga. Dėl kosulių, dėl nukarščiavimo, taip aišku jau, dėl nelaimingo atsitikimų, būna kitą kartą užsigauna vaikas, ar viduriavimas, ar pilviukas skauda. Tuo atveju tikrai yra per dieną daug iš tikrųjų. Savivaldybės gydytoja darželius ramina, kad keisti slaugytojų darbo tvarką kol kas tik planai. Nieko konkretaus negalime pasakyti, nes yra labai diskutuojama. Gali būti ir pačios metodikos papildymai ir pakeitimai, kadangi tas normatyvas 1000 vaikų vienam iki mokyklinio ugdymo specialistų yra per didelis. Ir šiai dienai pagal pateiktus skaičiavimus būtų skiriamas finansavimas tik 4,7 etatams išlaikyti.
Darželių bendruomenė sako, kad planai darželių slaugytojas prilyginti mokyklų medikėms mažų mažiausiai politikų ar ministerijos tarnautojų nekompetencija. Jeigu tokie ministerijos skaičiavimai sugultų į dokumentų projektą, darželiai žada rinkti tėvų ir pedagogų parašus, kad būtų palikta senoji darbo tvarka. Kiekvienas darželis turėtų po atskirą visą dieną dirbančią slaugytoją. Silva Šimkevičienė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių miesto savivaldybei nemažėja rūpesčių dėl nuolat vėluojančių projektuotojų. Kiek daugiau nei po metų Šiaulių vaikų globos namų ugdytiniai turėtų keltis į naujas patalpas. Projektuotojai šią savaitę turėjo pateikti parengtą techninį projektą, bet iki nustatyto termino nespėjo. Dėl projektuotojų kaltės šiemet jau strigo du dideli projektai. Rėkyvoje planuojami statyti senelių namai ir Tilžės gatvės dviračių takai. Šiaulių miesto savivaldybės vaikų globos namai nekantriai laukia 2015 metų. Globotinė ir administracija iš seno pastato turėtų persikelti į naujas patalpas Korsako gatvėje. Planuojama, kad globotiniai gyvens 7 kotedžuose. Kiekviename kotedže gyvens po 8 vaikus. Vaikai turės atskirą virtuvę, poilsio zoną. Sąlygos bus kur kas geresnės nei dabar. Mes galime čia gyventi, bet iki 15 metų sausio 1 turime įgyti licenciją. Kaip socialinių paslaugų įstaigos visos tai turi padaryti. Tai šiandien dieną mes jos negalime įgyti, nes pastatas nebetitinka reikalavimu. Taigi tikimės įsikelti iki 15 sausio 1 naujus ir gauti licenciją. Ar į naujas patalpas vaikai galės keltis kaip ir planuota, kol kas neaišku. Šią savaitę projektuotojai turėjo pateikti parengtą techninį projektą, bet laiku nespėjo. Jie kreipėsi su prašymu pratesti šį terminą, argumentuodami tuo, kad techninėje projektavimo užduotyje buvo nurodyta sąlyga, kad reikia parinkti ekonomiškiausią šildymo būdą. Ir jie, remdamiesi paskaičiavimais, buvo parinkę dujinį šildymą, tačiau spalio mėnesį jie gavo techninės prisijungimo sąlygas iš AB Šiaulių energijos, kuri buvo nurodyta, kad privaloma pasirinkti centralizuotą šildymą. Ir todėl dabar jie turi keisti visus sprendinius ir patalpų išdėstymą. Dabar techninis projektas turi būti parengtas iki gruodžio vidurio. Savivaldybės atstovai vilėsi, kad šis projektas neužstriks, kaip tai įvyko su kitais dviem. Tilžės gatvės dviračių takais ir Rėkyvoje planuojama įstatyti senelių namais. Pastarasis projektas kelia ypač daug rūpesčių. Iškilo grėsmė, kad globos namai gali neiškilti laiku. Senelių globos namai labiausiai strigo, projektuotojai vėlavo net pusę metų pateikti techninį projektą. Tai ir priskaičiavom 10 tūkstančių baudą už patį vėlavimo faktą ir dar daugiau negu 2,5 tūkstančio delspinigių. Savivaldybės atstovai konstatuoja, kad baudos projektuotojams nedidelės, jų nesudrausmina. Todėl savivaldybei, o vėliau ir statybininkams tenka lenktyniauti su laiku. Aleksandras Apočkinas, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliečiai mokiniai besidomintys studijomis užsienyje turėjo progą daugiau sužinoti apie tokias galimybes. Tuo pasirūpino Šiaulių Europos informacijos centras Europe Direct. Surengtas specialus internetinis seminaras apie studijas Jungtinėje karalystėje. Specialistai iš studijų užsienyje informacijos centro Vilniuje pateikė žinių apie Anglijos aukštąsias mokyklas, studijų kokybę bei finansavimo galimybes. Nors pastaraisiais metais vis daugiau abiturientų domisi studijomis užsienio šalyse, informacijos apie tai vis dar pateikiama nepakankamai. Tuo įsitikino Šiaulių Europos informacijos centro Europe Direct vadovė. Pasak Genovaitės Žibikienės, vis daugiau vyresniųjų klasių mokinių teiraujasi, kur būtų galima gauti daugiau reikalingų žinių. Todėl sumanytas specialus renginys – internetinis seminaras apie galimybę studijuoti Jungtinėje karalystėje. Vilniuje esančio studijų užsienyje informacijos centro atstovė tiesioginės transliacijos metu šiauliečius supažindino su svarbiausia informacija, kaip pasirinkti ir pradėti studijas svetur. Tai yra labai aktualu ir iš tikrųjų mes ir leidinukų atsisiunčiame ir kiek žinau, gimnazijose yra gana aktyvi ta tema. Šiaip ne tik tai jiems aktualu ir tėvams, todėl kad reikia planuoti šeimos biudžetą, reikia žiūrėti, išsirinkti tą svajonių universitetą, kur geriausia, kur pigiausia, arba netgi kur galima gauti kažkokią tai subsidiją. Tokią paskaitą inicijavusi Šiaulių Europos informacijos centro vadovė sako, kad ši tema šiandien labai aktuali. Genovaitės Žibikienės manimų vienas svarbiausių tikslų, kad jauni žmonės rinkdamiesi aukštąją mokyklą nesuklystų. Tų paskaitų tikslas ir yra neskatinti jaunus žmonės važiuoti, lėkti iš Lietuvos kažkur studijuoti kitur, bet protingai pasirinkti savo tą pirmąjį universitetą, kuris galbūt ir bus lemtingas gyvenime.
ir pasirinkti, nepadarius tam tikrų klaidų. Jūs puikiai žinot, kad būna, kad studijų kokybės vertinimo centre pavartę diplomą kartais pasako, kad Lietuvoje jis yra negaliojantis. Tai mes tiesiog atliekam tokį šviečiamą į darbą, kad jaunimas žinotų, kur jis važiuoja, ko važiuoja, kiek tai kainuos ir kad žinotų ir jų tėvai. Nuo pat veiklos pradžios Šiaulių Europe Direct informacijos centras palaiko glaudžius ryšius su studijų užsienyje informacijos centru Vilniuje, kuris rengia informacinius seminarus besiruošiantiems studijuoti užsienyje gimnazistams ir jų tėvams. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Ketvirtus metus iš eilės Šiaulių valstybinė kolegija kviečia mokinius į tradicinę studijų parodą Svako studijos gyvai. Šių metų parodos tikslas – tapti moksleivių gidais profesijų pasaulyje. Šiaulių valstybinė kolegija siūlo rinktis beveik 30 studijų programų. Svako studijos gyvai gido diena, taip vadinasi koleginių studijų paroda, kurią jau nebe pirmus metus organizuoja Šiaulių valstybinė kolegija. Praktiniai seminarai, diskusijos, pažintis aukštąja mokykla ir daugybė klausimų. Šiaulių valstybinės kolegijos atstovai sako, kad tai puiki galimybė pradėti galvoti ir rinktis savo svajonių profesiją. Geriausia vieną kartą pamatyti, negu 10 kartų išgirsti. Tai mūsų kolegija išskirtinė savo praktiniais užsiėmimais ir mes norim, kad jauni žmonės pradėtų karjerą planuoti ne tada, kada jau reikia rinktis baigiant mokyklą, o tada, kada yra laikas, kada galima apsižiūrėti, ramiai nuspręsti, ar man tai tinka, ar man tai patinka, pamatyti, kokie aš ten būsiu mokamos vienoje ar kitoje institucijoje. Ir mes tokią progą sudarom jau ketvirti metai. Mūsų šiemet naujas atributas, tai yra raktelis, ir mes manom, kad tai yra simbolis atrakinimo žinių, atrakinimo profesijų. Netaip lengva yra atkoduoti profesiją, kuri tinka man, ir mes šiandien siūlome tokią gido dieną ir mūsų visi darbuotojai, studentai, dėstytojai pasirengę būti gidais ir vedžioti po tą profesijų pasaulį. Ir kiekvienas gavo po raktelį ir bandys atsirakinti savo profesiją. Kasmet kolegijoje apsilanko keli šimtai mokinių. Vieni jau žino, ko nori, kiti tik pasirinkimo kelyje. Kokiu tikslu atvykai? Planuoju pasilikti Šiauliuose studijuoti ir noriu sužinoti apie savo profesiją, kurią pasirinkau. Kas domina? Dabar kol kas kineziterapija. Šiaulių valstybinė kolegija vykdo 27 studijų programas. Šiemet priimta daugiau kaip 800 pirmakursių. Iš viso kolegijoje studijuoja arti 3000 studentų. Neringa Trinkaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Optimizmas. Taigi, aš patenkinta savo pasirinkimu. Gali būti patenkintas ir tu. Mes patenkinti savo pasirinkimu. Gali būti patenkintas ir tu. Etnologams vis daugiau kalbant apie šalyje po truputį gestančias liaudies instrumentų muzikos tradicijas, mūsų krašte joms išnykti grėsmės panašu nėra. Vieni aktyviausių šios muzikos propaguotojų mūsų mieste – Šiaulių antroji muzikos mokykla. Įstaigos jaunieji muzikai tiek mūsų šalyje, tiek užsienio festivaliuose bei konkursuose stebina net ir pačių seniausių mažai kam bepažįstamų instrumentų skambėjimų. Šiaulių miesto vardas dabar tikriausiai kur kas geriau žinomas Sankt Peterburgo muzikos mėgėjams. Šiame mieste neseniai vykusiame tarptautinėme liaudies muzikos festivalyje Lietuvai atstovavo Šiaulių antrosios muzikos mokyklos lietuvių liaudies instrumentų orkestras. Rusų publika ir kitų šalių jaunuosius muzikus sužavėjusiems šiauliečiams teko garbė pasirodyti ir baigiamajame koncerte. Kaip sako vienas orkestro vadovų, antrosios muzikos mokyklos birbinės specialybės mokytojas Darius Daknys, ši kelionė tik viena iš daugelio per pastaruosius metus. Jų metu užmėgsta naujų bendradarbiavimo ryšių, pasisemta naujos patirties. Buvome kelionėje Olandijoje ir Belgijoje, turėjome nemažai koncertų ir koncertų, ir pažintinį kelionę. O lapkričio mėnesį buvome festivalyje Peterburgė, draugystės tiltas, kuriame taip pat ne tik tai koncertavome Peterburgė, bet ir galėjome susipažinti su Peterburgo kultūra. Jeigu niekur nekoncertuosi, nevažiuosi, tai ir be abejo, tai testinumas gaunas. Ir pagrindinės kelionės yra vaikam motivacija, kadangi jie visi nori
kažkur išvažiuoti ir parodyti, ką jie yra išmokę ir gauti gerų emocijų. Kaip pasakoja kita lietuvių liaudies instrumentų orkestro vadovė, kanklių specialybės mokytoja, toks orkestro pripažinimas ne vienintelis laimėjimas. Antrosios muzikos mokyklos jaunieji muzikai, grojantys liaudies instrumentais, vien per šiuos metus dalyvavo keliuose respublikiniuose ir tarptautiniuose konkursuose, iš kurių grįžo su net 12 laimėjimų, prizinėmis vietomis ir laureatų diplomais. Ne viena pergalė pelnyta ir ankstesniais metais. Vienas ryškiausių apdovanojimų – garbioji aukso paukštė. Lora Andriuškienė įsitikinusi, kad bene didžiausią įspūdį vertintojams palieka šiuolaikiškas mokyklos požiūris į liaudies instrumentų muziką ir seniausių tradicijų puoselėjimas. Vaikai groja tokiais instrumentais, kurių neturi ne viena kita krašto muzikos mokykla, ir tokiais, kuriuos apskritai mažai kas pažįsta. Orkestro sudėti papildėm sekminių rageliais, dūdmaišiais, išgirsta mūsų orkestro sudėtyje tarškinė, kontrabosinė, birbinė. Žodžiu, skambesys daug įdomesnis, įvairesnis. Ateina žmonės tiesiog ir domėsi, kas čia, iš kur čia atrasta, kas per daiktas, kai, kodėl čia, vat koks mažas vaikutis muša didelį būgną. Tai vat irgi liaudiškas būgnas, jis skamba kitaip nei mušamųjų komplekto paimtas būgnas. Jeigu paimsi sekminių ragelį, tai ne birbinė, tai ne lamsdelis, tai yra irgi dūdelis su ragu ant galo, kurią reikia būtinai pabandyti pagroti, skambesys yra specifinis, žodžiais nenusakomas. Rusų publiką sužavėjusią programą antrosios muzikos mokyklos lietuvių liaudies instrumentų orkestras ketina pristatyti ir šiauliečiams. Gruodžio 4 dieną koncertas skambės Švenčiausios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo bažnyčioje. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Šiandien tiek, po akimirkos jūsų dėmesio į kriminalų bei sporto rubrikos, na, o pabaigai kaip visuomet orų prognozė. Dėkojame, kad domitės, iki pasimatymo rytoj. Kredito unija savas rūpestis apdraudžia jūsų indėlius ir moka geras metinės palūkanas. Kredito unija savas rūpestis bendros jėgos gale jūsų piniginėje. Šiaulietis teisininkas Nerijus Sulčinas į teisiamųjų suolą sėdo dėl kontrabandos. Jis buvo kaltinamas bandymu į Jungtinės Amerikos valstijas įsiųsti antikvarinę 16 amžiuje Maskvoje išleistą knygą. Ulčinas ją įkainojo vos 100 litų, tuo tarpu ekspertai nustatė, kad jos vertė siekia ne mažiau kaip 18 tūkstančių litų. Šiaulių apygardos teismas Ulčiną išteisino. Prokurorams nepavyko įrodyti, kad kaltinamoje veiksmai buvo tyčiniai. Nustatyta, kad Ulčinas knygą į paštą atnešė nesuviniotą, neslėpė, ką ketina siūsti. Įtarimų dėl siuntinio kilo muitininkams. Vėliau ekspertai nustatė, kad tai vertingas leidinys. Pats Ulčinas teigė abejojantis knygos vertę nustačiusio eksperto kompetenciją ir tikino, kad leidimo tokią knygą išgabenti iš Lietuvos nereikia. Ulčinas į teisiamųjų suolą sėdo ne pirmą kartą. Prieš kelerius metus teismas advokatą Ulčiną pripažino kaltu dėl piktnaudžiavimo tarnyba ir sukurstymo suklastoti dokumentą. Penktą pergalę šeštose šio sezono Baltijos krepšinio lygos varžybose iškovojo Šiaulių krepšininkai. Jie namuose 93-80 nugalėjo nesėkmingai rungtyniaujantį Panevėžio Lietkabelį. Rungtynių pradžia šiauliečiams buvo nesėkminga. Varžovai po truputį didino persvarą ir po pirmojo kėlinio ekipa skyrė 9 taškai. Žaidimas nesiklyjavo ir antro kėlinio pradžioje. 13 minutę panevėžiečiai įgijo rekordinį 15 taškų pranašumą – 37-22. Bet tada šiauliečiai sužaidė įspūdingą 6 minučių atkarpą. Ją laimėjo 19-3. Galutinai perlaužti rungtynę šiauliečiams pavyko trečiajame kelinyje. Po jaunojo Lietkabelio žaidėjo Luko Aukštikalnio techninės pražangos skirtumas Šiaulių naudai išaugo iki 9 taškų. Ketvirtasis kelinys situacijos aikštėje nepakeitė. Šiose rungtynėse šiauliečiai suklydo net 19 kartų, bet taikliai atakavo krepšį, laimėjo kovą dėl atšokusių kamolių. Rezultatyviausiai šiauliečių gretose žaidė 22 taškus pelnęs Vytautas Šulskis, 21 įmetė Derikas Nytkiemas. Vis tvirčiau aikštėje jaučiasi po traumos neseniai grįžęs Rokas Giedraitis. Jis surinko 15 taškų, atkovojo 4 kamuolius, atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Po šios pergalės Šiauliai tapo vienvaldžiais grupės lyderiais.
naujos idėjos. Tarptautinėje verslo ir pasiekimų parodoje Šiauliai 2013 lapkričio 28-30 dienomis Šiaulių arenoje. Jūsų laukia pristatymai, mokymai, įvairios degustacijos ir gamintojų kainos. Organizatoriai – Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai ir Šiaulių miesto savivaldybė. Penktadienį orai beveik nesikeis, tebe bus apniukę, drėgna ir ūkanota, gal tik lietaus bus mažiau arba visai nelis. Artimiausią naktį oro temperatūra Šiauliuose sieks apie 6 laipsnius šilumos, rytoj dieną te pakils iki 7, keisis vėjo kryptis.